Sveiki visi, su jumis aš Zita Vaskienė, life coach arba gyvenimo mokytojas. Ir šiandieną šiek tiek komentaro TikToko stebėtojams viena mergina parašė: baisu, kaip žmogus nekenčia šunelių. Beje, merginos profilio veidukėje yra šunelis. Tai aš noriu jums visiems pasakyti, kad pasaulis pažįstamas per palyginimą. Jeigu tu palyginai pabuvai pozicijoje vienoje ir antroje, tu gali suprasti, kas yra tau priimtiniau. O gyvenime, kuo tu daugiau situacijų esi pabuvęs, tuo tu labiau vertybinė prasme supranti, kas esi toks. Todėl labai dažnai jauni žmonės dar turi mažai patirčių. Bet kas liečia šunelių kenčiu arba nekenčiu, aš jums šiek tiek atsakysiu. Niekada nesakyčiau kažkokių išvadų gyvenime, jeigu pati tame būčiau nepabuvusi. Aš turėjau Akitą Inu veislės kalytę, ji pas mus gyveno name, ji neturėjo jokio voljero, ji lakstė kur norėjo, ji visada buvo vedžiojama 2 kartus. Vieną kartą ji turėjo šunelių, nes manėm, kad taip jeigu sudėta, tai taip turi būti. Ir va tą visą gyvybės pardavimą tą vieną kartą ir tą šunelio laikymą 14 metų, kai jau galų gale negalima buvo žiūrėti į tą neikimą ir reikėjo priimti sprendimą, visą tą patirtį aš turėjau. Ir tik turėdama tą patirtį, aš dalinuosi su jumis tą išvadą, kad tai yra baisios laiko sąnaudos, visiškai neturinčios jokios prasmės. Dabar pakalbėkime apie mąstymą ir apie prasmę. Galite jūs sakyti, kad yra prasmė, bet aš visada per pavyzdį noriu jums pasiūlyti pamastyti. Niekada nieko nenoriu jums primesti, noriu pasiūlyti pamastyti. Yra dabar toks, sakoma, vaibas, ar ne, kaip šunelius iš prieglaudos mes imam ir taip toliau ir norim išgelbėti. Daug veidų televizinių dabar ypatingai daro daug reportažų su tuo, kaip ima tuos šunelius iš prieglaudų. Pasižiūrėkim, pavyzdys, jeigu yra žmogus alkoholikas, iš ryto mes visada jam duodam stiklinę degtinės, o vakare vedam į paskaitą, kaip alkoholis žalinga sveikatai. Kas nors mums pavyks? Arba mūsų vyras eina į kairę, mes jam įdedam sumuštinių, leidžiam eiti vakare į kairę, o jis, kai iš ryto grįžta, perskaitom jam paskaitą apie tai, kokios yra šeimos vertybės. Tai lygiai tas pats yra su šuneliais. Jeigu mes norim išgelbėti, turi veikti ir gelbėtojai, ir sistema viena linkme. Sistema turi įnešti pataisas, kurios draustų veisti ir prekiauti gyvybę. Ir tada tos šunelių prieglaudos liks tuščios ir mes visi išspręsim problemą tik tai veikdami dviese. O jeigu jūs visada gelbėsit, o kita pusė visada veis, tai veiks ir augs industrija, ji maitinsis jūsų pinigais, jūsų laiku ir jūsų galimybių sąskaita, o problema kaip buvo, taip ir bus. Tai visų pirma, aš kviečiu tuos jaunus žmonės pagalvoti apie tai, nes toks, žinot, linijinis mąstymas arba taškinis mąstymas, jis yra tai, kad aš turiu, o kitas klausimas, kodėl aš turiu, kam aš turiu, vardan ko, ką aš iš to gaunu ir ką bendrai iš to gauna visuomenė ir žmogiškasis tas faktorius.